Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 636. Tokia simetriškoji, mistiškoji, nes šeši iš trijų dalinasi, dauginasi, sudėt galima ir net atimt galima iš šešių trys. Negausim tiesa šešių, bet jeigu dauginsim, dalinsim ir per pusę dar truputėlį šešis, gausim trys. Va, o jeigu du kartus po trys, tai tada šešis. Kas nesupratot ir nereikia suprasti, nes nieko čia nenorėjau pasakyti. Tiesiog, va taip, truputėlį paišsidribinėti pradžioj, kad taip pradėti nei visada. Vėdok, ačiū visiems, kad esate kartu, kad žiūrite, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformoje, tiek pervesdami paramelį komiko teatrą ar paspausdami tą mygtuką. Ačiū esantie čia apačioje ir paukojate kiek tik norite ir tampat mūsų kanalo klubo nariais. Taip, sumaliau tekstą pradžioj, lyg būčiau sėdėjęs kažkokioj tai įtartinoj rinkimus švenčiančioj kompanijoj, kurioje buvo aptikta kokaino pėdsakų. Čia tokie narkotikai. Atgarsiai vis dar po rinkimų. Delfi darė eksperimentą ir narkotikų testą partijų štabuose. Ir vienas testas parodė, kad vienam partijos štabe rasta kokaino pėdsakų. Kas ten, kur ten paliko tų pėdsakų? Nepaskelbiama. Ypač prieš antrą turą niekas nieko nesakė, niekas nieko neskelbė, tiesiog, čia Delfi tyrė, rado, bet nesakė, kurios partijos. Per kurias partijas ėjo Delfi, galima tiesiog paguglinus pasižiūrėti, bet kiek aš pamenu, tai per pagrindinės partijas žygiavo ir tarp vienų tų pagrindinių ant stalo kažkur rado, su servetėlė pavalę, pėdsakiukų ir va čia yra, va čia jau yra, mano galva, yra jau iš tikrųjų tragedija. Kaip gali balsuoti žmogus pats vartojantis kokainą? Už narkotikų legalizavimą ar prieš? Jamgi atrodo, kad tai yra visiškai normalu. Ir va čia yra atsakymas, kai tik sužinosim, kas ir toliau stumia narkotikų legalizavimą. Netrukus, jau greitai, Seime atsiras, manau, kad tokios iniciatyvos. Nes rinkimų naktį palikti pėdsakai tą rodo. Važiuojame toliau. Kišasi savivaldybės į jūsų kišenes labai stipriai ir reikalauja pateikti sąskaitų išrašų. Jeigu jūs norite gauti kaip pensininkas, pavyzdžiui, arba mažas pajamas turintis žmogus, kompensaciją už šildymą. Ir čia kai kurios savivaldybės pareikalavo pateikti sąskaitų išrašų, kokios pas tave santaupos, jeigu pas tave per didelė santaupos per visą gyvenimą sukauptos, tai tu turi su ko iš ko susimokėti už tuos, reiškia, šildymus ir tau reikia atimti paskutinius pinigus. Kaip sakant, jeigu žmogus pasilieka pinigus sąskaitoj pagrabui grubiai, tai jie sakys, o pas tave kiek tūkstančių, net du ar trys, tai turi šildymų, tai ir šildykis už tos pagrabinius pinigus. Kaip pakomentavo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos klerkas, sako, a kodėl čia nepatikrinus, gal žmogus milijonus sąskaitos turi? Aš tai iš tikrųjų nelabai įsivaizduoju, kaip milijonus turintis sąskaitų žmogus prašo savivaldybės kompensacijos už šildymą. 14 eurų. Jis turbūt nežino, kad net tokia galimybė yra. Kaip mes čia matėm, važinėjasi su milijonus kainuojančiais Ferrari pinigus vagiantis veikėjai ministrės. Tos pačios socialinės apsaugos ir darbo ministerijos buvusios ministrės draugeliai ir šaikutė. Ir tos pačios ministerijos klerkoje sako, tai ten milijonierių visokių prie viso ir prašo. Iš tikrųjų apgailėtina situacija, kai prarada valstybė konkrečiai nustatinėti, kiek tu turi turėti ir gali turėti
savo sąskaitoje pinigų, pasilikęs grubiai tariant ant pagrabo, o nors įstatymas sako, kad kompensacija tau priklauso priklausomai nuo pajamų žmogui. Tai yra, jeigu tavo pensija maža, jeigu tu mažai gauni, nepriklausomai nuo to, kiek tu susitaupęs, pasilikęs prie savo tą gyvenimėlį savo grubiai pagrabui, tau priklauso kompensacija. Ir čia jau yra absoliučiai pertikliniai, niekinantis žmonės, žeminantis žmonės reikalavimai. Lietuva. Konservatorių nuopelnas. Važiuojame toliau. Senamiestį apmokestino Kaune. Gavo net už tai prizą. Kauno miestas savivaldybė pirmoji įvedusi mažos taršos zoną atsijėmė. Apdovanojimai iš susisiekimo ministerijos Kauno miesto savivaldybės vicemeras Andrius Palionis už tai, kad senamiestyje įvedė mažos taršos zoną, valio, ura, šovė raketos, šampanai, fejerverkas. Ir iš viso šito, pat šito vat nuopelno, kurį čia matome, išėjo toks visiškas fiasko, kad net baisu. Senamiesčio apmokestinimo fiasko. Vėl įmamasi pokyčių ir norima palengvinti dalę verslininkam, nes smulkus verslas masiškai traukiasi iš Kauno senamiesčio. Per 2 mėnesius jau bankrutavo arba užsidarė daugiau nei 10 barų, kavinių ir parduotuvių. Ir savivaldybė, kuri neseniai įvedė šitą sumažintos taršos zonos mokestį, dabar jau ruošia lengvatas, kad žmonės vėl sugrįžtų į šią miesto dalį. Šią savaitę paskalbta, kad Kauno senamiestyje duris uždaro dar vienas baras. Gana žinomas baras čia veikia ne vienerius metus ir verslininkai sako, kad tokio blogo laiko, kaip dabar, dar nėra buvę. Senamiestis išgyvena patį sunkiausią laikotarpį per nepriklausomybę. Esu seniai versle. Tai blogai dar nėra buvę. Klientų nebeliko, senamiestis tuščias ir verslininkas skaičiuoja, kad dar bus ne vienas užsidaręs. Viena iš priežasčių būtent tas mažos taršos tas zonos įvedimas, papildomas apmokestinimas 2 eurais, kuris buvo paskutinis, kaip sakyt, vinis į verslo grabą senamiestyje. Čia Kauno miesto savivaldybės, iš tikrųjų protų nesuvokiamas sprendimas, tikrai protų nesuvokiamas. Kas sugalvojo, tam reikėtų šiaip, liaudiškai tariant, imti gerą diržą. Ir vat visai neseniai dar tik šviežias numeris savivaldybių žinių džiaugiasi, kad koks puikus sprendimas ir susisiekimo ministras įteikė krivulę Kauno miestui. Krivulė už tai, kad padarė blogą sprendimą. Kokie žmonės yra valdžioje? Štai šitas vat bardakas padarytas ir prizai už bardaką viską ir parodo akivaizdžiausiai. Važiuojame toliau. Regitra plėšikauja. Vairuotoja pasipiktino regitros plėšikavimu. Gyvai dokumentų atsiimti neįmanoma, o siuntimo kainos milžiniškos. Nuo šių metų Liepos 1 regitra, čia Armonaitės nuopelnas, jinai pasiūlė visas valstybinės įmonės paversti akciniam bendrovėm ir regitra tapo akcinė bendrovė. Ir akcinės bendrovės valdyba mes jau rodėm, nusprendė, kad visos akcinės bendrovės ir regitra tame tarpe, jų valdyba nusprendė, kad turi siekti pelno. Todėl padidinti reikia įvairiausius apmokestinimus. Kai žmonės sukilo, sako, baikit, mes čia tik taip sau, tai pasakėm, tokį sprendimą priėmė. Bet dabar tas sprendimas, kaip matote, išlindo jau. Jau išlindo visai greitai. Įmonės komunikacijos ir rinkodaros skyriaus vadovė sako, jog užsakytų dokumentų atsiėmimas klientų aptarnavimo skyriuose laikinai negalimas, siekiant suvaldyti srautus. Iki to laiko, kol nebuvo akcinė bendrovė, tie srautai buvo lengvai suvaldomi, pagerino, suprantate, pagerino valdymą ir pyst, ir srautai nesusivaldo.
Dėl to negalima gyvai atsiimti. Ir čia matote štai paaiškinimą. Geltonai pažymėta, raudonai apibraukta, atsiėmimo būdai tik du. Vairuotojo pažymėjimą atsiimsiu LP Express siuntų terminale 4.90 atsiėmimas. Arba kurjeris atveš 6.99 atsiėmimą. Vairuotojo pažymėjimukas, va toks mažiukas, už 5 eurus jums atveš. Nei ten svorio, nei ten tūrio, nei ten dydžio. Laišką realiai. Amerikoje siunčia paštu, laiškais. Nei kurjerių, nei nieko, tiesiog. Jeigu tau pasibaigia vairuotojo pažymėjimas, parašai, kad tu nori, kad pasikeisti, gauni laišką ir laiškų tau atsiunčia. Ir nereikia mokėti jokių ten 5 dolerių, ar 7 dolerių, ar 10 dolerių. Ir čia akivaizdus pasipinigavimas, tai yra tai, ką Armonaitis įkurta va šitą valdybą, čia sugalvojo daryti pelniuką ir kitaip sakint, sukurta valdyba tam, kad savo darytųsi babkes geriem prabangiem atlyginimam. Nereikėjo ten skelbti ir daryti iš biudžetinės įstaigos akcinės bendrovės. Tai yra žala valstybei ir sakyčiau, čia viena iš strateginių įmonių, nes visas automobilių registras yra dabar kol kas dar ne privačiose, bet gali tapti privačios nuosavybės objektu. O tai yra tikrai strateginis valstybės praradimas. Vėl prabalsavot už tos pačius. Važiuojame toliau. Mokslininkai nustatė, ką pusryčiam turėtų valgyti vyrai, o ką moteris. Kitaip sakant, mokslininkai nustatė, kad vyrai ir moteris yra skirtingi. Mane iš tikrųjų čia glumina toks viešas straipsnis, nes lygių galimybių kontrolieriai, dvi bobelės vaidinančios vieną vyrą, kitą žmoną, dar neapsisprendusios, kur yra vyras, kur yra moteris, jos migruojančios, toks jų reiškia tas visas sąjungos derinukas, toksai jos lygių galimybių kontrolieriai dirba, mes dar papasakosim apie jos ir jų pinigiukus, iš tikrųjų joms šitas straipsnis yra smūgis. Vyrai ir moteris turi valgyti skirtingus pusryčius, nes skirtingi jų organizmų poreikiai ir organizmai skiriasi. Stebuklas. 21 amžius gerokai įsibėgėjo ir mokslininkai pagaliau nustatė ir visiems tikintiem mokslus sako, vyrai ir moteris skiriasi. 20 amžiai visi tą žinojo, 21 buvo laikinai išėję iš proto. Ir dabar juos mokslininkai bando sugražinti protą, kol kas, kaip suprantu, sunkiai. Bet čia jau grįžtam mažais žingsniukais į sveiką protą, bet grįžtam. Grįžtant prie tos lygių galimybių kontrolierės, čia tiesiog skaičiai. Štai, Nacionalinė šeimos taryba, kuris skirta ginti tikroms Lietuvos šeimų teisėms, tai yra 99% gyventojų interesams, valstybė jų veiklai 23 metais skiria 72,9 tūkstančio eurų per metus. Dirba 6 darbuotojai, vidutinė alga 1600 eurų. Lygių galimybių šita liūdnai pagarsėjusi kontrolieriaus kontora. Ta moteriškė susitokusi su kita moteriškė, nors tą draudžia Lietuvos įstatymai. Ir jie jau susilaukė ir dukters Elenos. Tai tarnybai. Tai yra tarnyba skirta ginti išgalvotų lyčių ir translyčių, tai yra 1% gyventojų pseudo teisėms, valstybė skiria 10 kart daugiau. Tai yra 727 tūkstančius eurų per metus. Dirba 21 darbuotojas, vidutinė alga 2810 eurų. Tikrų lyčių, tikrų lygių galimybių šitą tarnybą negina. Jei neskaitytum džinsų kišenių gylio reglamentavimo ir kitų nesąmonių. Nors aplinkui tokių galimybių nepaisimo yra. Kai kurios matomos visur kasdien. Jų buvimas tiesiog bado akis. Kas buvo ten, kur susikaupė didelė masė žmonių? Dideliam koncerte, sporto varžybose, net degalinėje atvažiavus turistų autobusui.
Žino, vyrai užeis atlikti gamtinių reikalų greitai ir eis alaus, o moteris ilgai kankinsis begalinėse eilėse, nes dėl tiesiog biologinių skirtumų jiems reikia daugiau kabinų. Jei šitos Sabatauskaitės lygių galimybių tos veikėjos, tarnyba ir kitokios armonaitės nori pavaidinti, kad gina tikras moterų teisės ir lygias galimybės, galėtų pasiūlyti statybos reglamentų ir higienos normų pataisas, kad tam tikrų viešų aptarnavimo įstaigų moterų tualetuose būtų įrengama dar daugiau kabinų ir moteris galėtų greičiau patenkinti savo reikmes tokiu pat tempu kaip ir vyrai. Ar ne laikas baigti su tom gėdos eilėmis ir viešuose renginiuose? Tiesiog nustatyti reikalavimus laikinų biotualetų moterims įrengti daugiau ir tą viešai nurodyti renginių vietose ir įpareigoti renginių apsaugos darbuotojus prižiūrėti, kad tos tvarkos būtų laikomis. Bet nepasiūlo, nors tarnyba veikia jau 25 metus. Juk daug svarbiau spręsti problemas, kad įsivaizduoti, lyčių studentai galėtų gyventi kitos lyties bendrabučių kambariuose ir moteris su kiaušais, atsiprašau už išsireiškimą, galėtų maudyti su merginomis jų dušuose. Ir spręsti va tokias problemas, kaip kodėl vyrui pasivadinusiam moterim kirpimas yra brangesnis. O tokias nesąmonės, vat užsiminėja, gaunančios milžiniškus atlyginimus ir milžinišką finansavimą, o realių, vat kaip išvardinau, realių dalykų, kaip matėte šitose ir fotografijose tame tarpe, manau, kad matę ne kartą esate, tai jie nesprendžia, nes tiesiog trūksta kompetencijos ir trūksta aliejaus galvelėse, kad tiesiog susirastų normalų darbą. Šiaip tai tokias šaragės reikėtų uždaryti, nes čia perteklinė kontora, kuri prarijo, kaip matote, vos ne milijoną eurų. Važiuojame toliau. Valstybės skola auga, o mums sekamos pasakos, kad gyvenime gerėja. Čia ištrauka, tačiau įdomu tai, kad vos per kelis metus valstybės skola išaugo, ko ne dvigubai. Ir taip nemenkai praskolinta valstybė dar labiau įklimpo į skolas būtent dabar, kai ją valdo konservatoriai. Juk 2019 metų pabaigoje valstybės skola sudarė 17,52 milijardo eurų, o 24 metus užbaigsime su beveik 30 milijardų eurų skola. O mūsų žavioji, nuostabioji Šimonytė sako, kokios dar maisto produktų kainos? Lietuva laisva šalis, negalite išgyventi, negyvenkite. Kokia problema? Ir ta skola visiems duos per kišenę ir juk visą tą skolą reikia ir mokėti ir palūkanas ir tai vėl iš biudžeto pinigai, dar labiau skurdinama valstybė, dar tada reikės didinti mokesčius, nu nes iš kažkur tai reikia pinigų, kad sumokėti palūkanas už tos milijardus, tai yra skolinti pinigai ir valstybė ir žmonės dar labiau nuskurdinami. Šita karuselė užsukta neveltai. Važiuojame toliau. Kai kalbame apie tą va, Trinkūnaitį skandalą, buvusios konservatorių ministrės Navickienės skandalą su pavogtais milijonais ir visą tą prabangą, viceministrės sūnus Blikštytės irgi ten yra įsipainiojęs, Seimo komisija, antikorupcijos komisija, kuriai vadovauja skvernelistas, buvęs policininkas, sako, o ten jokių problemų mes nematom. Į Seimo antikorupcijos, užmiršta paminėti komisiją, nenagrinės finansų viceministrės, nedeklaruotų ryšių. Vyriausia tarnybinės etikos komisija bus prašoma vertinti reglamentavimą. Antikorupcijos komisija nenagrinėja fakto, kad viceministrės sūnus iš viceministrės, finansų viceministrės, kuruojamos ministerijos, gavo milijoną eurų ir tas milijonas kartu su kitais ten kitos ministrės partneriukais buvo kažkaip taip nugyventas, startuolis jau kaip ir prie, atsiprašau, išsireiškimą stipimo ribos, pinigai ištaškyti, korupcijos niekas čia nemato ir antikorupcijos komisijos pirmininkas Skvernelistas sako, everything is good,
Čia pasakiau angliškai, kad viskas baisiai yra gerai, o kaip konservatoriai mėgo rėkauti, kritikuodami Brazauską, vse zakonna. Tai va čia tas yra vse zakonna, nes tie patys komunistiniai išgamukai slėpė savo praeitį, sėdi valdžioje ir čia. Man tik tai keista, a kaip Skvernelio draugelis, buvęs policininkas, neįmato čia korupcijos. Reikia būti visai aklam arba gal kažkas iš tų didelių Žydelio Germano, nu, ten ta, pakeitęs pavardį, buvo Žydelis, pasidarė Germanas, nu, švilpintų milijonų, gal jam kažkas vieną ar kitą akį netyčia užklėvo kokiais nors euriukais. Nu, kaip taip antikorupcijos komisijos pirmininkas, galintis įkasti konkrečiai ir apnoginti dar daugiau konservatorių machinacijų, staiga sako, žinokit, nematau priežasties. Beje, ir pats straipsnis, atkreipkite dėmesį, parašyta, kad Seimo komisija, užmirštant parašyti, ne bet kokia komisija, Seimo antikorupcijos komisija, nesvarsto finansų viceministrės Maklių. Tai yra konkretus pažeidimas, ir visi. Va tokia gražia, va tokia nata, konservatoriška nata ir ją dengiančių Skvernelistų nata ir baigėm šiandien laidą, tai buvo 636 laida iš Kiemo pusės. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, ačiū visiems, kad esate kartu su mumis, ačiū, kad siunčiate įvairiausią medžiagėlę mums, ačiū, kad pasidalinate šito video su kitais ir ačiū, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformą, tiek pervesdami paramėlę į komiko teatrą ar paspausdami tą mygtuką ačiū esantį čia apačioje ir paukojate tiek, kiek tik norite ir tampate mūsų kanalo klubo nariais. Visiems gerų dienų. Šiandien tiek. Ate.